LKL finalą patekęs Utenos Juventus klubas perrašė miesto ir lygos istoriją. Neįtikėtiną uteniškių žygį stebėjęs buvęs šios komandos žaidėjas Žygimantas Skučas sako, sezono lūkesčiai jau viršyti, dabar svarbiausia nesusipykti. Ketvirtfinalyje pašalinęs etatinį finalų dalyvių Vilniaus Rytą, pusfinalyje Juventus nukovė Klaipėdos Neptūną. 5 sezonus Utenoje praleidę Žygimantas Skučas išskiria lyderystę klube, nuo vadybos iki kineziterapijos. Pasak karjerą baigusio krepšininko, Juventus sėkmės priežastis – gebėjimas žaisti ties galimybių riba. Netgi po tokių pergalių, kai tu matai, kad taip gali pasisekti ir tas darbas tau atsiperka, nesvarbu kartais, kad tu nesi ten talentingesnis ar turi mažiau pinigų, ir čia tokia istorija, manau, net palies ne tik tai krepšinio bendruomenę, bet ir visas kitas sritis Utenoje. Vienu metu Juventus gerbėjai jau buvo palaidoję sezoną. Klubą lydėjo 11 pralaimėjimų serija, atsisveikinta su treneriu Kęstučiu Kemzūra. Iš 7-osios reguliariojo sezono pozicijos atkrintamąsias pradėjęs Utenos klubas jau finale ir mes iššūkį Kauno Žalgiriui. Puiku matyti, ir aš pats dabar gyvenimu labiau tikiu ir, kaip sakau, galiu krepšinio nebežiūrėti iš vis po šito sezono, kad vis tiek tas sunkus darbas, kad ir su kokiom duobėm, jis vis tiek duoda rezultatą. Skučo patarimas Juventus ekipai – išvengti pykčių Rūbinėje. Irgi buvo tokia situacija, kad ten į Rūbinį vos nesusimašėm po vienų rungtynių, finalo. Tiesiog labai sunku dabar, kaip ir sezonas, atrodo, jau baigėsi ir pasiekė viską daugiau negu norėjai, ir dabar sunku apskritai, prisiversti žaisti, ir tikriausiai daug dalykų neveiks, nes tu žaisi prieš tą stipresnę komandą. LKL finalo serija tarp Juventus ir Žalgirio prasidės sekmadienį Kaune.